geltonų kortelių ir Murieris, aišku, neaišku, dėl Donio sveikatos, ar jis galės padėti, nežinau, bet treneriui bus daugiau žaidėjų iš ko rinktis. O, labai smagu, kad dabar pagaliau galėsim vėl kartu žaisti, aišku, skirtingose frontuose. Smagu, kad grįžo į Lietuvą ir tikrai, manau, tikrai padės Kaunui. Nežinau, kiek šiuo metu jokia forma, bet tikrai, manau, ateityje bus labai svarbu žaidėjas Kaunui. Šiek tiek gal yra kažkoks diskomfortas, bet jau, kaip sakant, pripranti prie to pačio langėtės. Ir, kaip sakant, ranka gyja su kiekvieną dieną vis geriau ir to skausmo nesijaučia, taip kad, manau, dar porą savaičių ir jau gal bus viskas iš vis gerai. Labai greitai užmiršom tą nuoskaudą ir puikiai suprantam, kiek mums svarbu lygoje dabar koncentruotis ir taip kad visi labai puikiai tai supranta, atsineša labai profesionaliai ir, manau, tikrai labai neblogai visi jaučiasi.